Na, važiuojant prieš pat perėją, praktiškai jau susilyginus, išbėgo žmogus į perėją ir aš stengiausi išvengti susidūrimo, sukau vairą kairėn ir stabdžiau. Bet vis tiek įvyko toks, na, kliūdymas. Bet žmogus neparkryto, stovėjo. Kai aš išlipau, paklausiau, kas jam yra, sako, kojama. Bet jis praktiškai nebelaukė, sakau, palaukit, aš paskambinsiu policijai greitai. Ai, nereikia. Ir jis tiesiog bėgte per perėją ir pabėgo. Tai toks aš iškviečiau, paskambinau bendrą pagalbos centrą ir kaip tik tuo pačiu metu važiavo policija. Tai labai operatyviai viskas buvo užfiksuota. Buvo įvykę liudytojų. Tai tiek. Ar policija jums tikrino blaivumą? Du kartus tikrino blaivumą. Pirmą kartą tik atvažiavus į komisariatą. Ir po to beforminant, dar po kokio pusvalandžio gero, atėjo dar kartą, patikrino ir filmavo visą tą tikrinimo procedūrą. Kodėl jūs nusprendėte atvykti dar ir į ligoninę? Žinot, kaip ten sako, kad tik kartą per metus ir lazdai šauna, tai nebūtų jokių abejonių. Tai aš iš karto norėjau važiuoti, bet sako, palaukit, užbaigsim. Ir iš kitos pusės sako, kam jim važiuoti, nes alkotesteris užfiksavo nulius. Bet tai, sakau, vis tiek reikia. Ir skirkite, kokiu tikslu važiavote iš Vilniaus į Alytų? Važiavau labdaros vakarą. Labdaros vakare renkami pinigai muzikos mokyklos koncertiniam fortepijonui.